patarškiniai, vištinių paukščių būrio šeima, natūraliai ir plačiai paplitusi Afrikos žemyne. Grifinė patarška – didžiausias ir įspūdingiausios išvaizdos patarškinių šeimos paukštis ir vienintelis grifinių patarškų genties narys. Sutinkamas Afrikos šiaurytiniuose rajonuose, pietų Etiopijoje, Kenijoje ir pačioje Tanzanijos šiaurėje. Naminė patarška arba perlinė višta – pentarda, vištinių paukščių būrio, patarškinių šeimos domestikuota šalmuotojų patarškų rūšies naminis paukštis. Šalmuotojų patarška – vištinių paukščių būrio, patarškinių šeimos, vienintelė tikrųjų patarškų gentyje paukščių rūšis. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.